Važiuojam šiandien į vietą, kur su metalo detektorium praeisim porą objektų. Vieta nutolus 70 km nuo Kauno, greta miško, kuris užima apie netoli 2000 hektarų. Tame miške, pasak Google, niekas nevyko, jokių istorinių šaltinių, faktų nėra užfiksuota, bet gretimuose miškuose, kurie yra nenutolę toliau negu 20 km, juose partizanavo daug partizanų, yra aprašymų įvairių apie mūšius, susišaudymus, apie kapavietės, todėl tikėtina, kad ir šiame miške veiksmas tuomet vyko. Tai aplankysim porą objektų, vienas iš jų, kur spėju, kad galbūt buvo sodybvietė, išlikę yra porą medžių ir keletas vaiskrūmių, tai tikėtina, kad galbūt ten kažkada stovėjo sodyba. Antra vieta netoli miško, taip pat galvoju, kad galėjo būti sodyba, nes dar yra išlikę ir elektros linija, pačios sodybos bent per Google Mapsus nerodo. Tai nueisim, apžiūrėsim tenai ir truputį praeisim miško pakraščių. Galbūt rasim ką nors įdomaus, nes miškas turi drėgnų vietų, tokių pelkėtų, tai matomai ten turėjo būti praeinama sunkiai vieta ir galbūt visai partizanam buvo saugus kampelis būti. Tai va, dabar važiuojam greitkeliu. Įsijungsim vėliau, kai privažiuosim jau savo paskirties vietą. Baigėsi asfaltas, baigėsi žvyrkelis, prasidėjo lauko kelias, artėjom prie objektuko mūsų. Dešiniai pusėj miškas, prie kurio važiuojam. O prieky duobės. Gerai, kad daug neprilijo, plauk nereikia. Va, ir prieky auga du ąžuolai, prie kurių ir bandysime praeiti. Taip pat matau, kad ūkininkas suarė lauką, po lauką taip pat pasivaikščiosim, įdomu kas jame. Va, štai matom, stirna bėga. Tai išbėgs stirna iš lauko, va tiesiai, per lauką. Nušuoliavo stirna. Taip pat šiandien katinas perėjo kelią. Neaišku, tai geras ženklas ar blogas. Katinas juodas. Ir to pačiu matėm ir vaivorykštę. Tai pažiūrėsim, kas suveiks. Ar katinas blogas ženklas, ar vaivorykštė geras. Va, čia dirvonas visas. Gal nuo dirvono ir pradėsim. Tai ką, baigiam pusvalandžio pasivaikščiojimą pirmąjį, kurį atlikom tiesiog lauke su artam. Pirmas laimikis mūsų, tai štai turbūt traktoriaus vikšros arba tanko. Greičiausiai traktoriaus. Toliau radom grandinę, dar kažkokį tai žiedą, dar metalo ir tame tarpe piemenys gyvuliam ganyti, irgi viskas suversta į žemę buvo. Čia tokį dar mažiuką smulkmeną radom, neaišku, kas reikės pasivalyti, pažiūrėti, bet greičiausiai irgi kokios technikos dalis. Va, šiandien talkina mums metalo ieškiklis Garė TX 250. Kol kas patenkinti. Taip pat turim trumpą kastuvėlį ir fiskarą ilgą rankiną. Tai kol kas patogiau kasti yra su fiskaru. tą ir darom.
Na ir dabar vyksim į vietą, kur po ąžuolais galvojam pakasinėti, ten galbūt sodyba buvus. Va, tai prisijungsim iš tenai. Gerai. Metalo gabalas. Va. Auksas. Jee. Nu va, gerešti. Nu ką, mūsų antras žygis. Irgi turbūt vikšro dalis, ar kas čia per daiktas, kažkoks metalinis. Kažkokia spiruoklė. Radom ir dar metalas. Ir begalė vėlų visokių. Po ąžuolais, kur galvojom, kad sodyba. Realiai gal ten kažkas ir buvo, bet tai vat sunku ieškoti, kadangi skardinių ir vėlų pilna. Toliau miške tik tai trumpam įlindom, nes jau temo, tai radom spigliuotos vėlos vienoje vietoje. Ir toliau per lauką eidami dar kažkokią plokštelę. Irgi turbūt kokią traktoriaus detalę mechanizmą. Va, ir dar vietų tokių buvo, kur smarkiai pipsėjo, bet ten niekaip nesuradom, kas buvo. Tai ten galima būtų sugrįžti, čia reiks nusiplauti kažkoksai. Ar tai dantis, ar kas. Va, pelkėtoj vietoj tokioj. Beinant į mišką ten, kur radom. Neaišku kas, bet pipsi smarkiai. Kažkas giliau yra. Tai va tiek reikalų sutemo. Ir dar radom vieną dalyką. Radom dalyką tokį avilius. Bitės neskraido, negelia ir miega. Tiek žinių. Šiandien mums padėjo metalo ieškiklis Garrett Ace 250. Rytoj bandysim ieškoti toliau.